Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki atvykę į Kėdainių areną. Čia BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kurios netrukus prasidės. Daugkartinis Lietuvos čempionas Kauno Žalgiris. 6 tritaškius apie 30 mesdavo ir kontrolinės rungtynėse. Čia geras perdėjimas Ulanovo, Šortrovo šį kartą į kampą perdėjimas Mičelui, bet Mičelas nepataiko, to čia turėtume pamatyti aikštėje. Čia perdėjimas į kampą, metimas iš tolimo nuotolio ir jis yra taiklus, pataiko dabar Amitas Ebo. Šiandien žalgiriečiai beje Sirvydis pasirodė aikštėje, jo prasiveržimas gražus, eurostepas ir taškai pelnyti. Sirvydis irgi kol kas labai gerai kalbėjo Gediminas Petrauskas, kad trūko stabdymo, kartais Amitas Ebo jau buvo paruošiama, kad turėtų čia dėjimus iš viršaus. Žalgiriečiai persvara galėtų būti ir dar didesnė. O čia iš karto iš tolimo nuotolio taiklus metimas ir jis pasiekė tikslą net. Antvila gražina kamuolį į žaidimą, Amitas Ebo, reikia galvoti apie metimą. Amitas Ebo meta iš labai toli, iš vidurio aikštės ir Amitas Ebo pataiko. O čia šešis taškus. Volsas gražina kamuolį atgal, gera galimybė ir pataiko tritaškį Dovis Giedraitis. Žaisti prieš vieną, tai bando daryti Ignas Brusdeikis, atakuoja Nikerį Uvemą, veržiasi į dešinę, metą nuo lentos ir sėkmingas jo nubautas. Dansono grįžta į baudos aikštelę, gauna perdėmą labai giliai Nikerį Uvemas, nusimeta kamuolį ir taiklus metimus iš toli. Žinomas slipinta užtvara lieka prie tritaškio linijos Deividas Sirvydis, pick and popo šį kartą su juo Sirvydis į baudos aikštelę ir jau dabar 16 užfaustas. Čia gražina kamuolį atgal, neblogas perdėmas į kampą, Arnas Butkevičius. Jo perdėjimus ir kažkokiu būdu suranda komandos draugą. Šešias baudas, pridėjus tuo šešis taškus situacija galėtų būti geresnė, o čia prasiveržimas į dešinę ir Volasas pelno taškus. Žalgiris 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, Volasas veržiasi į dešinę į kontaktą su Mangapičiumi, čia Bryanto Dunstono pridėjo. Metas Ebo. Vienas prieš vieną, dar kartą meta sunkų metimą ir vėl pataiko Metas Ebo. Veržiasi į kairę pusę Ebo, apibėga Arną Butkevičių ir pelno taškus. Atakai skirto laiko pabaigos, Volasas meta sunkų metimą iš kampo ir pataiko Taironas. Gali rinkti taškus, ne kartą jau tokių matėme, o čia metimas yra taiklus. Dar kartą Mitas Ebo, Armandos ataka žaidžia prieš Igną Brasdeikį. Brasdeikis praleidžia varžovą, bet Bryantas Dunstonas blokuoja metimą, Nikerį Uvemas nori pražangos. Prieš Metą Mičelą žaidžia Girardas, čia bando atakuoti Igną Brasdeikį, Nikerį Uvemas, daug klaidinamų judesių, nepajudina atrakinti. Girardas, čia štai ką gali Dovydas Giedraitis, perimo kamuolį jis ir pelno lengvus taškus. Skirto laiko finišo. Dunstonas į kontaktą ir kokius taškus pelno Bryantas Dunstonas. Pabaigos Brasdeikis veržiasi į dešinę, Nikerį Uvemas eina į pagalbą. Metimus iš toli ir jis yra taiklus. Volasas pataiko tritaškį prieš Kozį. Na, greitesnis, staigesnis Volasas ir nuostabiai žaidžia sumažinusi skirtumą iki 5 taškų. Tačiau laimė ta komanda, kuri yra stipresnė šiame mače, tai yra Žalgiris.